I would say it was a very shaky game for us, with ups and downs. We had a couple opportunities to blow away, which we couldn't do because our concentration lagged all of a sudden, and we made some mistakes that we were working on for a while, and we're still doing them. So we have to focus and get that done better. But obviously, it's good for us to, at the end, you know, get the stuff done that we needed to, and we finally, over a longer spread, especially in the last quarter, of course, did a lot of things well, and the shots were falling, we're sharing the ball, and that's why we won the game. How was the preparation? Visų pirma, esame patenkinti pergalę. Šios rungtynės buvo tokios, kur bangavo aukštyn žemyn. Galėjome daug anksčiau atsiplėšti, tačiau darėme klaidų, kurios dalimis kartojosi. Tačiau gerai, kad ketvirtajame kelinėje atradome savo žaidimą, pradėjome geriau dalintis kamuoliu, pataikėme metimus ir įtvirtinome pergalę. How was the preparation for this game was going on, and how is the preparation was going for upcoming EuroLeague matches? Well, with the stuff that happened in the club, the preparation wasn't easy, but I kept it the way we did it so far, because it doesn't make sense if I make any changes, and then the new coach comes and makes changes again. So changes will happen from tomorrow on, and I can answer this the other question with that the same. Like, I don't know. I've talked to the new coach, and but we spoke about the general things, not about the preparation for the next game, but that will start pretty soon. Until the fourth quarter, it was equal match. Almond. Tai klausimas buvo apie pasiruošimą tiek šiom rungtynėm, tiek kaip bus ruošiamasi ateinančiam. Taip, šioms rungtynėms pasiruošimas nebuvo lengvas po visų permainų, kurios įvyko. Tačiau nusprendžiau nieko per daug nekeisti, nes atėjęs naujas treneris jau darys pasikeitimus, tai dabar nebuvo logiška vienom rungtynėm kažką keisti. Su treneriu kalbėjome telefonu ir aptarėme pagrindinius dalykus, o pasiruošimas ateinančio rungtynėm jau startuos rytoj su nauju treneriu. Until the fourth quarter it was equal match. What changed in the last quarter? I mean, if you look at the last couple of games from Neptūnas, especially the Lietkabelis game, it was kind of like the same. They hang in there for a while, and then you got to work on them to break them, and then it happened. I think, as I said early, we had the chance in the second quarter already. We were plus 10 and had the chance to break it. We had a couple of turnovers that led to unsportsmanlike foul from Yankee. And here they come close again, which is not what we wanted. Then we took a timeout, or they took a timeout. We say we've got one foul to give to end the half, and we don't give the foul, and they hit a shot at the end. So here's a tight game, and this is the focus that I spoke about. This is nothing that we do special. This is basketball. So got to keep the focus up. It's 5 seconds. You got a foul to give. You better give it. And that's what we didn't do, and that's why it was a tight game till the third quarter. Šios rungtynės buvo kažkiek panašios rungtynės su Lietkabeliu. Nors, pavyzdžiui, ir antrajame kelinėje turėjome irgi plus 10 taškų ir galėjome užtvirtinti rungtynes, tačiau kelios klaidos, po to nesportinė pražanga arba pasiemus minutės per traukėlę ir turint dar vieną pražangą atsargoje, sakome, kad reikia subauduoti, tačiau nesubauduojame, o varžovo įmeta, ir dėl to toks koncentracijos trūkumas iki ketvirto kelinio trukdė užtikrinti pergalę. Coach, as you mentioned, you already spoke with the new head coach, Juras Dovts. Have you talked about the vision he sees Žalgiris playing in the future? A little bit, but not in detail. I mean, it was, you know, the first get to know somebody on the phone. He was sitting on the airport, and so we talked about, you know, how the team is looking and what we did so far, because obviously the time is short. Like, he comes in tomorrow. We have
you know, two practices, basically going to Belgrade, play there, fly to Athens, play there. So there's like, I don't know what he wants to change, but there's not much time for it. So it's probably going to be bit by bit. It can't be here he comes and he changes everything, because that's, you know, just by understanding this is the time is not there. So we're going to see, but you know, it's going to be, I'm interested to see what's going to happen. Klausimas buvo, ar kalbėjote su naujoju treneriu apie komandos viziją. Tai šiek tiek kalbėjomės, tačiau ne tiek detaliai, kiek galėtume. Treneris tuo metu buvo oruoste. Tačiau reikia suprasti, kad laikas pasiruošimui yra tikrai trumpas. Iki kitų rungtynių turėsime dvi treniruotės, tada rungtynės, tada skrydis į dar vienas rungtynės. Tad tikėtina, kad treneris naujus dalykus įvedinės žingsnis po žingsnio. For you personally, what is the feeling to be head coach of Žalgiris Kaunas? I mean, this is not about me. This is about Žalgiris. And I was in charge for this, and this is my job, so I'll do it. Of course, it's being for this club. It doesn't matter in which role I am. I'm proud to present this club, and now I was in this position, and from tomorrow on it will be in the other, and my feelings to the club are not different. Klausimas buvo, koks jausmas būnant vyriausiųjų trenerių. Tai treneris atsakė, kad tai yra ne apie mane, apie Žalgirį, ir nesvarbu, kurioje pozicijoje aš esu atsidavęs komandai. Could you tell about the mood in the team after the news of Martin Schiller, how players and staff reacted? Was it unexpected for you personally? Yes, it was. It hit us by surprise. And we're all human beings. It's nothing easy. And it happened on the day off. And now we come to the next practice and everybody is a little shaky. You know, a lot of questions were around. And I can tell you from our practice yesterday, it wasn't how it used to be, because heads were spinning a little bit because of all those informations. But then today we brought the focus, if not like for the 40 minutes, but when it mattered. And okay, this is, you know, we're all professionals and this is part of the business. I think Martin did a great job here, and but there was a decision made, and now we next guy's up. Klausimas buvo apie komandos nuotaikas ir ar buvo netikėta trenerių pasikeitimas. Tai žinoma buvo netikėta, tai nėra lengva, bet to įvyko per laisvą dieną. Kitą dieną susirinkusi treniruotę buvo žinoma, kad klausimų tiek žaidėjom, tiek treneriam. Tačiau svarbiausia, kad šiandien, kad ir ne 40 minučių, tačiau radome tinkamą koncentraciją ir įvykdome tai, ką reikia. Žalgiris is looking for a new guy instead of injured Geoffrey Laverne. In your opinion, what kind of player Žalgiris needs at this moment? I mean, we have to replace the same position, kind of like. And if you look just for the numbers, Geoffrey is a very, very important player for us. So it's not going to be easy to replace that. And I think it has to be somebody similar, like a five-man that has athleticism and that does some stuff offensively, because he's one of our best scorers in EuroLeague. And that's what we are looking for. Is there anyone who is close to Žalgiris as for now? How long should we expect to wait? I'm the wrong person to ask that question. Tai klausimas buvo apie pamainą susitraumavus Geoffrey Lavernui. Tai žinoma, kad mes ieškome pastiprinimo, turime sustiprinti šią poziciją, nes vien žiūrint statistiškai, Geoffrey buvo svarbi mūsų dalis, pelnydavo daug taškų, todėl reikia rasti atitinkamą, aišku, bus sunku, bet bent panašų žaidėją, kuris galėtų užpildyti šią spragą. Coach, I guess you had a chance to talk to Coach Schiller. How did he react? How is he feeling after this news? I mean, you can't imagine. This is nothing that you like to have happen. You know, we planned for this season to be here together, and
I mean, the rest you got to ask him, but obviously he wasn't too happy about the development. And that's all I can say. Klausimas buvo, turbūt kalbėjote su treneriu Šileriu, kaip jis reagavo į šią situaciją. Tai mūsų planas, žinoma, buvo dirbti kartu visą sezoną, tad reakcija buvo tokia, kokia buvo, bet reiktų klausti jo paties. You also said that you talked to the new coach. Is there any plans on how the coaching staff is going to look like, or is it going to be decided once he comes here? As of now, or what my information is, that we stay like it is. So it's going to be the new coach, and everybody else will be the same. Taigi, sveikinam Žalgirį su pergale. Noriu pasidžiaugti savo komandos gerų žaidimų, bet žaidimas buvo tik tris kėlinius. Apylygis ir tikrai davėme kovą, ir ketvirtam kėlinį subirėjom. Nu, su Žalgiriu, kaip žinoma, neužtenka ten trijų kėlinių, reikia žaisti iki galo. Gaila, kad tokiuose situacijose, kur turėjom pranašumą, išsikeitimuose neišnaudojom, nesuvedėm kamuolių ir neužaidėm prieš mažesnius žaidėjus mečių. Kokia situacija treneri yra su Deividu Gailiumi? Gailius yra biškį timtelėjęs pėdą, yra pamelinavusi ir šiek tiek nugarai skausmą jaučia, tai davėm palsėti ten tris dienas ir žiūrėsim, kokia vėliau situacija bus. Galima iš dalies teikti, kad rungtynių lūžis įvyko, kuomet pradėjote taikyti zoninę gynybą? Ne, mes bandėme išmušti iš vėžių juos su zoninę gynybą, kažkiek tas pavyko, bet jie sumažino ketvirtą šiek tiek, Gyfiai atėjo į ketvirtą poziciją, tai atsilaisino jiems kažkiek tik tritaškiai. Kada trenerį galima Isaką Bontoną išvysti aikštėje? Pirmadienį bus medicininė peržiūra jo ir jau tikiuosi, kad antradienį pradės jisai treniruotis. Galbūt prieš prienus, kai matai, jau ir išvysime. Jums asmeniškai kokį vaizdą palieka Žalgirio žaidimas? Kur didžiausios žaidimo akcentai patys? Nu, asmeniškai galiu pasakyti, kad komanda tikrai gan neblogai sukomplektuota. Nenorėčiau tenais labai gilintis kas kaip kur. Bet trūksta tos energijos, kažkiek išnaudoti reikėtų kai kuriuos žaidėjus. Man labai norėtųsi, kad Ulanovą labiau išnaudotų ten po krepšiu. Iš tikrųjų, didelį pranašumą jie turi ir aplinkui turint perimetro tų metikų. Tai tokie dalykai. Ar psichologiškai tokios rungtynės po pralaimėjimo skaudaus Lietkabeliui pridėjo kažkiek stiprybės? Jo, po Lietkabelio mes buvom, į Lietkabelį atėjom labai pavargę po Nevėžio varžybų, iš tikrųjų po pratesimo labai tie vyresni žaidėjai žaidė virš 30 minučių pervargę ir reikia didesnio to atsistatymo. Mes taip ir kalbėjom, po Nevėžio, reikės gaivinti ir nepavyko gaivinti, aišku, turėjom ir rimtą pokalbį, pasišnekėjom, kad negalime taip atrodyti namuose, iš tikrųjų gėda prieš savo žiūrovus ir tą peršinikėjom ir atsiprašėm, šiandien norėjom rehabilituotis, ėjom, sakom, Žalgiris yra Žalgiris, mes sada einam dar pergalės, bet šiandien eikime, kad parodyti gerą žaidimą. Ir trys kėlinius tas pavyko, dėja ketvirtinė. Kaip vertinate apskritai komandos jaunų žaidėjų integraciją į aukštesnį lygą perėjimą iš nacionalinės lygos LKL? Nu, taip ir vertinu, kad tai yra labai sudėtingas procesas iš tikrųjų, nes NKL lygis, aišku, skiriasi nuo LKL tiek greičiais, tiek mąstymu, tiek fiziškumu. Bet tie dalykai, manome, 2-3 metai tikrai įmanoma, kad tie žaidėjai integruotųsi normaliai ir matome, kad jiems kažkiek pavyksta. Aišku, daro tų žioplų klaidų, bet kas liečia iš NKL, LKL, ok, bet kaip Žalgiriui yra daug sunkiau, tarkim, integruoti, nes yra Eurolygos komanda, tai Eurolygos lygis visai kitoks. Jeigu užauga vienas, tai gerai, o LKL lygį tai manoma.